Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Go 3 pradeda dar vieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygos transliaciją ir matote Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Dar ir CBT ekipa ketvirtos pozicijos krepšininko, kol kas 10 žaidėjų, kurie šiandien atvyko į komandą, o Markisas Taunsas šiek tiek negalavo ir vakar turėjo šiek tiek pakilusią temperatūrą, bet du testai atlikti koronaviruso, jie abu buvo neigiami. Ir šiandien dabar jau galbūt galėjo palaukti savo komandos draugų, gauna stogą belgas, greita ataka, metimas iš toli yra tikslus. Pataiko Arnas Beručka, vatus kamuolius, na, o šį sezoną jo statistika yra gerokai labiau išaugusi. Čia štai taip, Laimonas Kisielius, jo prasiveržimas. Netaiklus buvo tritaškis, klaidų buvo ir gynyboje, o čia Šaulys kamuolį perima ir du taškai iš pokrepčio. Vejasi savo varžovus. Geras perdavimas, dabar jau nesiryšta atakuoti Petrilevičius prieš tris varžovus, bet puikiai mato aikštę, gražina kamuolį atgal ir su pirma reikia susitvarkyti su Jonavos komanda ir pasiekti pirmą pergalę. Lietuvos krepšinio lygoje jonaviškai nenori su tuo sutinkstantis irgi laisvę. Čia Taunsas meta tritaškį ir dar kartą pataiko Taunsas. Aštuoni žaidžia ir skučias. Geras perdavimas ir Guščikas iš pokrepčio. Dar sezono 16 minučių tikrai yra geras rezultatas, o Konevas meta iš toli ir tai daro taikliai. Pataiko Vladimiras Konevas. Pas Petrilevičiui. Lakomtas su Kuonu Palacios dviese kamuolį perimo, čia Šaulys, greita ataka, kamuolys krepšyje. Taunsas. 8 sekundės, Petrilevičiui perdavimas, 3 varžovai prieš Petrilevičių ir Konevo šalių. Čia žinoma Artūras Šukys, vyriausiasis Martynas Karaliūnas, Gabrielius Simonavičius jam talkina. Inspektorių minėjo Mindaugas Večerskis, čia du taškai su pražanga, Kuanas Palasiosas. Lieka dabar jau prieš Guščiką, žinoma Danisevičius dirba su Palasiosu, bet štai taip, Evaldas Šaulys, du taškai su pražanga. Rezultatyviausias, pelnydamas po 13 taškų, sudėtis. Geras žingsnis čia į kairę, metimas per Palasiosą. Kristo teikiama. Laiko atstumo Žygimantas Kučas, o po to jau čia Tomas prieš Danisevičių. Visiškai nelygios jėgos ir mismečio situacija naudoja. Sėdo taškas. Čia štai toks prasiveržimas. Lekomtas ir taškai krepšyje. Manuelis Lekomtas. Kaip sugebėjo pasinaudoti tos perdavimas į kampą. Čia žaidžia nugarą. Paulius Petrilevičius ir štai taip sugeba jis pelnyti du taškus. Šeštas. Kisielius į kampą, čia metimas iš toli, Šaulys visiškai laisvas. Ir čia žaidimas 2-2 su Guščiku, perdavimas į kampą, dar kartą žygis ir dabar jau taiklai. Pataiko Žygimantas Kučas. Ir tas pats Šeškus, kuris dabar gauna perdavimą. Edvinas vėl iš to paties kampo pataiko. Konevas meta kamuolį aikštę, Glūdytis. Žaidžia vienas prieš vieną, Kozį pastatė prieš Glūdytį, bet jis pataiko per rankas vis tiek. Geras perdamas Petrilevičiui, vėl nėra taškų iš pokrepšio, Konevas dar krauna kamuolį. O čia paskutinės 110 sekundės. Ir tai yra viskas, taigi 80-76 Jonavos Sibet šiandien iškovoja pergalę.